Vienas kūnas, vienas kruos, dar man iki pos. Vienas pūgis, vienas šodis, gatvė nekartos. Gatvė, nepalauks iki aukros. Gatvė, nepalauks iki aukros. Gatvė, kūnės įskyšęs nabasi. Manęs ir atuos jau, iki pabaigos. Man triūkšto padarbo. Eiktų man. Kropijas danas. Gerai. Sako, man nebėra kiktų ir nerūkau, man stereotipai netiktų. Jei kas stereo sielą pažiūrėtų,
palik, tu stereo siela palik, išgalė startas. Bus vienas namuose užtiesa pakartas, neapsis dar nepatapai. Priselė didyliai su dvenai, tiks iš vietinių gyvenimų, kas buvo jau nebepamenu. Tiks iš vietinių gyvenimų, kiek mes jas ponė gimtadienį. Tiks iš vietinių gyvenimų, kiek mes jas ponė gimtadienį. Užspamės laikas ir nemastys netrupučia. Taigi dabar visi pučia, filmas šį kučia, nusiečiai gliučia. Čia mu balsu ir kalkia, tu stambus vyrai traukia. Sveiki, jie tas laukia, tavo bau. Aš jau atdavosiu pasakų, sakęs simsuoja pradų. Ir paina ir pedatų, kameras čia mato. Kad tik senilų vaipa tavo kruvės. Čia nusipalų, nors jie rūkina ant stalo. Dar po magalę, patrakta sveikina. Sakė lydį rydą mėgina, sistema sąlygos netiek. Rašu įstatymų savo. Ir nepabūs, kai aš sakysiu mikro, jūs sakysit war, mikro, war, mikro, war. Kai aš sakysiu mikro, jūs sakysit war, mikro, war, mikro, war. Gerai, blėt, ačiū, ačiū. Užsipūrėm. Dar vieną trumpą dalyką prisiminiau labai. Šiandien yra ne tik dinamitas. Šiandien yra motherfucking mikro one C3 tūkstančiai gimtadienis. Padaro triukšmą! Ačiū. Jebanas 31 metas, jop tvojų man, bet susenau. Tik 31. Susenau. Ir šitą tikrai nuostabų koncertą užbaigsim nemažiau nuostabų gabalų, kuris visą laiką pasiunčia tokius šiurpuliukus. Ne 36, offline.
offlinerą. Nuostabus gabalus, kuris labai gerai užbaigs mūsų šitą kelionę. Važiuojam, Doyle. Ką? Labas, labas. Galit tiesiog pasiklausyti. Tiesiog jau pastojate ir galite pasiklausyti. Panevėžys per mikrofoną.